garsiai lojo šuo. Rado žuvusią merginą. Henrikai, aš jūs palieku. Jūs turite gyventi toliau. Aš mirsiu su jos vardu ant savo lūpų. Magdalena nuo šiol yra jūsų vaiko, mano anūko motina. Ji suteiks jums moralinę nepriklausomybę, tai svarbu. Atrodo, kad tai niekada nesibaigs. Kažkoks bumulas. Kodėl? Turbūt susigrūdinau, o jums prišnekėjo klausimą. Henrikai, jakis Dievas visuomet suveda su mumis sąskaitas. Jis matė tai, ką aš padariau ir niekada neleis man to pamiršti. Kaip tik velykos, taip ir lyja. Gal norėtumėt puodelio arbatos?